It was an amazing experience to be here. And we're very happy to be back. Pirmieji prasilai apskritai, kurie metalą grojo. Ir jie nebuvo pirmieji, bet pirmieji garsus, apie kuriuos aš sužinojau. Po to buvo albumas Arise, kuris buvo žiauriai geras albumas. Ir tai buvo pirmas tikras metalo koncertas Vilniuje, 93 metai, kurio aš nieko bet neužmiršiu. Nes aš pirmą kartą pamačiau 5000 juodulių, kratančių galvas, mošinančių ne tik apačioj mošpite, bet ir viršui tribūnose. Ir aišku, legendinis maršrutas Mažeikiai Vilnius, kur visas galbūt žegnojasi tą dieną, nes sakė, visi juodi, visi odiniai, visi geria alų, visi keikėsi, nes pilnas traukinys buvo vien metalistų tada. Pradėtum juos lyginti su tuometiniais trešeriais, aišku, gal buvo mažiau to Bay Area, kuris dominavo skambesio. Trešas šiek tiek kai kuri galbūt defobos vos įvartyta. Po to jie visai dabar nuėjo į grūvą yra ten, nu, bet tiesiog buvo gerai ir tiek tada. Tai iš apskritai, ko gero mažai yra grupių, kurios būtų per visą savo egzistenciją išlaikusios visiškai vienodą sudėtį ir visiškai vienodą stilių. Tai čia kiekvienai gali pasakyti, jau nebe ta. Ir dažniausiai metalo snobai visi metą, vai, pirmas albumas buvo geras, o po to jau nebe tai. Bet grupės evoliucionuoja, kaip ir viskas evoliucionuoja. Bet kitaip tai tikrai nėra tokia sekultūra, kaip buvo. Jo, aš irgi atėjau galbūt dėl senų gabalų daugiau paklausyti. Bet nesakau, kad tai kas yra dabar blogai.